Sausio 20-ąją Mindaugas Girdžiūnas 29-ąjį gimtadienį paminėjo naujuose namuose – sostinės Siemens arenoje. Naujieji komandos draugai Vilniuje klaipėdietį sutiko šiltai, o gimtadieniui iškepė puikią pergalę prieš Lietkabelį. Jau duliukas normalu, kad buvo ten, bet kolektyvas tikrai iš tikrųjų super žmonės, visi labai šiltai priėmė ir tikrai padėjo pritapti. Padeda mano pozicijos žaidėjas Krisas Krameris, man padeda su visais sprendimais, tai džiaugiuosi, kad turi tokį partnerį. Paklaustas apie įsimintiniausius karjeros pasiekimus, gynėjas ilgai nesvarsto. Vienareikšmiškai, tai tie du sidabro medaliai iškovoti LKL ir tai kaip ir mano didžiausi laimėjimai, o paskutinis įvykis tai buvo, aišku, labai įsimintinas, tai rinktinės tie langai, mano kaip ir debiutas oficialiuose rungtynėse rinktinėje. Labai smagus įvykis mums tiem kurie žaidėjai buvo ant ribos patekimo į tą rinktinę, kurie nepatekdavo, tai tikrai yra puikus šansas pažaisti už Lietuvos rinktinę. Labai laukiu ir noriu patekti į rinktinę. SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyre tiek Lietuvos ryto, tiek paties Mindaugo tikslai patys aukščiausi. Reikės įveikti tą pirmą etapą, kad patenktum į pusfinalį ir tam tikrai, manau, pasiruošim. Tai yra kažkokie prisiminimai ir norėsis remanšuoti žaidėjai. Yra tikslas laimėti taurę ir prieš visus reikės laimėti, jeigu tu norėsi laimėti taurę. Tie tikslai komandos yra visada patys aukščiausi ir aš tikiuosi tą savo titulų kolekciją papildyti. Tam, kad įgyvendintų šiuos tikslus, krepšininkui teks sugrįžti į Klaipėdą. Sėkmingai įveikus ketvirtfinalio barjerą, daugiau nei 7 metus gimtojo miesto komandai atidavęs Girdžiūnas į Švyturio areną sugrįžtų vasario 17-ąją. Aš manau, kad bus tikrai visokių reakcijų, tai manau, žmonės vadovausis tom emocijom, tai aišku, bus ir tų nušvilpimų, bet aš stengsiuos žiūrėti tos žmonės, kurie tikrai supranta, palaiko, kad tikrai esu atidavęs Klaipėdai daug metų ir prisidėjęs prie to kilimo į viršų ir iškovojom gražių pergalių, tai sakau, nemanau, kad esu vertas kažkokių tai labai piktų žodžių ar nušvilpimų. Sakau, prisidėjau prie Neptūno, kiek galėjau, tiesiog priėmiau dabar tokį sprendimą savo karjerą. Apie šį sprendimą savo kategorišką nuomonę išsakė buvęs bendražygis Simas Galdikas, tačiau Mindaugas, komentuodamas tuos žodžius, išliko diplomatiškas. Nenoriu aš komentuoti šitų kalbų jo, tai tegu jis savo pasilieka šitą apmastyti, ką išnekėjo, tai jeigu jo tokia nuomonė, tai aš nieko negaliu pakeisti ir tiesiog net nenoriu komentuoti tokių kalbų. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.